Mareblu viešbutis visiškai šiauriniam Kipre. Valanda kelio nuo oro uosto, kažkur mažiausiai valanda, aišku, nuo kamščių priklausomai. Atvažiavom labai gražiais vaizdais ir čia visiškai šalia matosi Albanija. Galbūt mums ir pavyks pamatyti. Visą laiką ir važiuojam antrapus jūros, matydami Albaniją. Gėrimų geriausių daug, bet jie nėra įskaičiuoti kainą ir jūs jau mokate atskirai. O skaičiuoti tai va tokie paprasti gėrimėliai. Visiškai šalia registratūros pagrindinis restoranas. Ir čia vat lobi baro lauko zona. Kaip tik dabar pietų metas ir pagrindinis restoranas paini, tikrai baldai, tvarkingi. Be abejo, graikiškos salotos. Salotų pasirinkimas tai nemažas. Na ir kas pietų? Baklažanų troškinys, paprikos, kažkokie įdomus karšti burokėliai su jogurtu ir česnaku įdomu. Kiaulienos šonkuliukų mėsa, dešrelės, grilintos daržovės. Nėra gausus maisto pasirinkimas, bet mane nustebino, mes gyvenam dabar Aeolos tokiam viešbutį, sulyginsiu. Tai taip pat Aeolos maisto pasirinkimas nėra didelis. Ai, čia šiek tiek daugiau. Na tai gerai, lyginant maisto yra tikrai daugiau negu Aeolos ir girdi triukšmas koksai restorane, bet faina yra tai, kad restoranas turi lauko staliukų. Čia yra pagrindinė restorano lauko zona. Breakfast, lunch and dinner, they are all taking place up here at the main restaurant. We have also some theme nights. Graži tikrai teritorija, wow. Ir jo vaizdai Albanija, tuoj prieisim kosminiai. Minusas yra tas, kad viešbutis neturi savo paplūdimio ir skėčiai gultai yra mokami grubiai vidutiniškai 10 eurų komplektas dienai. Čia tik suaugusiems relax baseinas. Yra teniso kortai kairėje pusėje, futbolo aikštė ir vaikų mini klubas. Baseinai yra nešildomi. O geras! Ir pasirodo visi pastatų vardai yra pavadinti vardais iš Jameso Bondo filmo. Ojei, čia tai labai graži baseino zona su vaizdais į Albaniją. Is it Albania? Albania, yes. Aha, su vaizdais į Albaniją. So this is the main pool area of the hotel. This is the area where all the sport activities and the daily activities are taking place. Gultai medžiaginiai, tvarkingi. Šiaip teritorija tikrai švari. Snack baras, kur jūs galite papietauti, neįdami pagrindinį restoraną. Na tai iš to, ką mačiau, tikrai fainas viešbutis, švarus, tvarkingas. Kol kas didžioji dalis svečių, kiek matau, yra vyresni, bet čia yra įprasta, nes ne sezonas. Ir užkandžių bare va salotų šioks toks pasirinkimas. Nemažai. Kiauliena, kukuliukai, makaronai, bulvytės free. Ir picų kampelis, picos keptos krosnyje. Šalia prie baro yra tualetai. Nu tai tikrai, teritorija liuks, bariukai liuks, faini, restoranas jaukus, gražus. Albanijos vaizdai tai wow, tikrai. Mareblu viešbučio superior kambarys, visi viešbučio kambariai yra renovuoti. Pasitikslinu, jeigu sakiau, kad tik tai family, tai ne, family pabaigė dabar šiemet, o visus kitus jau renovavo anksčiau. Kambarys tikrai jaukus. Ekstra bed yra sofa, normalaus dydžio, normalus čiužinys. Vonios kambarys tikrai viskas čiki.
Kosmetika, muilas ir dušo želė, reikėtų turėti savo. Kambaryje arbatinukas ir balkonas. Nu va, fainai. Ir va čia prieki matom vaikų žaidimų aikštelę, nu vaizdai aplink yra wow, kalnai, jūra, Albanija, žalia, medžiai nukarpyti, alyvmedžiai, labai labai gražu. Mareblų viešbučio family šeimyninis kambarys, iškart neriu į vonę, nu tikrai viskas labai labai tvarkinga, dušo kabina ir kambarys iš tikrųjų nėra didelis ir vienas kambarys. Dviaukštė lova ir va tokia spinta kambariui. Ir turi siūt kambarių, kurie yra iš miegamojo ir svetainės su stumdomom durim tarp jų ir 2 vonios kambariais.